auklėtoja Stasė man buvo tokia veiklaus žmogaus modelis ir dabar matau, va, praėjus 25 metams jinai nesustoja veikti, jinai verda variklis viduje. Tai buvo toks, kaip ir galima sakyti, šiok toks įkvėpimo šaltinis. Prašau, koks čia balsas? Koks čia balsas, prašau, pažįstamas. Kristina, labas dienas. Sveiki, auklėtas, sveiki. Klausykite, visų pirma turit man išduoti paslaptį, ką valgot, ką gerit, kad žodžiu nesikeičiat. Ačiū, man 30 metų. Mano atžvilgiu tu labai mandagiai. Nu kaip mandagiai, aš nemandagiai, aš tiesiog virstu iš klumpių. Manyje jinai matė visada tokią mano tą vadovaujančią pusę, kurią aš turiu. Aišku, aš galbūt jai buvau patogi ir paranki, kaip aš suprantu, toks aktyvus žmogus, kuris tau padeda, yra klasės seniūnas, suorganizuoja, dalyvauja visur. Suprantu, kad ir mokytojui yra patogu tokius mokinius turėti ir pati dirbdama su žmonėmis. Dabar matau, kokioje aš buvau pozicijoje, bet iš tiesų jinai manim tikėjo, matė manyje tą vadovą ir man matyti tuo metu būtent tokio tikėjimo reikėjo ir tai buvo tokia mano galimybė realizuoti save dar papildomą įsritį, ne tik mokslo. Kristina visą laiką buvo tas žmogus, kuris sukosi klasės vidury, kuri buvo labai aktyvi, ji buvo visą laiką planuojanti labai daug veiklų į priekį, buvo nepaprastai organizuota, buvo labai energingas, labai gražus, labai žavus vaikas. Tai buvo mano ypatinga laida, ko gero vienintelė tokia labai gera laida, kuri ir baigė labai gerai ir jų tas kelias visų nuvingiavo tikrai labai labai gerai. Paskutinis skambutis. Nieko neatsimenu. Nu, kaip o Zvonkus su tokiu piršlio kostiumu. Dieve, dieve. Nu, kalbant apie ryšį ir kaip mokytoja mezgė ryšį, tai na, visko būdavo. Aišku, ir matyt, ir mes ją pakeikdavom kaip bet kuri mokytoja, nes kažkas mums nepatikdavo ir netikdavo ir lygiai taip pat ir aš ten matyt būdavau prie pakeiksnuojančių. Aš iki šiol atsimenu ir savo auklėtos posakį, kurį jinai tikrai taikė mums. Jinai sakydavo, mylė kaip dušė, krės kaip grūšė. Tai tas reiklumas krės kaip grūšė, kad reikalauk iš žmonių ar ne, bet mylė, jinai iš tikrųjų mus labai mylėjo. Ir man atrodo, kad meilė, nu, tai yra tai, kas atveria vis dėlto langus dažniausiai. Man labai patinka būti mokytoju, aš visą laiką svajoju apie mokytojo darbą. Labai reikli esu sau ir iki šios dienos labai reikli. Ir reikli buvau ir dabar esu ir mokiniam. Kažkaip nežinau, man taip, kaip aš sakau, man pasisekdavo visą laiką, aš turėjau visą laiką labai gerus mokinius. Ne ta prasme, kad jie žinių prasme, bet vaikus mokinius kaip žmonės. Ir jeigu ten kažkoks tai nukrypimas būdavo vienoks ar kitoks, tai kažkaip pavykdavo išsispręsti. Ir nebūdavo tokių kažkokių didelių akcesų, kad būtų. Aišku, tuo metu, kai Kristina mokėsi, buvo vieni laikai, o dabartiniu metu yra kiti laikai ir vaikai visai kitokie dabar. Jau dabar reikia ieškoti kitokių darbo formų, negu kai Kristina mokėsi. Kartais vaikams mokytojo autoritetas tampa svarbesnis negu tėvų, ypatingai paauglystėje. Nu, ta prasme, kitų suaugusių žmonių reikalingas autoritetas. Ir aš net nebejoju, kad tas ryšys, kurį mokytojas mezga, jis yra tikrai brangus, reikalingas ir gali pakeisti kartais tą ryšį, kurio vaikai netenka su tėvais dėl raidos ypatumų, nes paauglystėje tiesiog nori tėvus nuneikti ar ne, arba netenka, nes tėvai yra pernelyg užsiėmę, neranda patys ryšio su vaiku. Tai va todėl manau, kad mokytojas, tas, kuris mezga ryšį, tikrai ras atgarsį vaiko širdį visada. Labai pirma, tai graudu, bent man, aš visą laiką, geri dalykai, kurie yra, tai visą laiką tave labai jaudina. Antras dalykas, labai džiaugiuosi, kad dar tave atsimena, kaip bebūtų jau labai daug laiko praėjo, kaip ir Kristina baigė 25 metai. Va, ir trečias dalykas, tu matai, kad tu, tavo laikas eina greitai labai, aš įsižiūrėjęs į mokinius, o labai norisi, kad tas laikas eitų lėčiau, labai norisi. Aš manau, kad vis tiek nuo mokinių didelė dalimi priklauso, labai nuo mokinių. Ir tas įvertinimas ateina, vis tiek turi būti mokytojo ir mokinio kontaktas. Jeigu jo nėra, tai tu gali kaip nori stengtis, nieko per daug nebebus gerai. Na, taip, kad kontaktas tiesiog privalu, kad jisai būtų. Aš net negalėčiau to recepto duoti. Kaip čia būtų galima padaryti, kad tas kontaktas būtų, bet jis tiesiog yra. Arba yra, arba nėra jo.